Sveiki Delfi televizijos žiūrovai, su jumis laida Sveikatos receptas. Šiandien laidoje dvi temos. Siekiant puoselėti tradicijas, gilinti visuomenės žinias apie gamtoje esančius vaistinius augalus ir tinkamą jų vartojimą, buvo išrinktas lietuviškiausias metų vaistinis augalas ir nugalėtoje tapo didžioji dilgėlė. Apie jos sveikatinančias savybės ir tai, kam ir kaip ją vartoti, yra naudinga, kalbėsime laidos antrojoje dalyje. Na, o dabar pagrindinė laidos tema – vasaris burnos vėžio profilaktikos mėno. Medikai sako, kad jeigu pas odontologą apsilankytume bent vieną kartą per metus, rizika susirgti šią ligą ženkliai sumažintume. Tad šiandien apie tai pasikalbėsime su Nacionalinio vėžio instituto galvos, kaklo ir odos navikų chirurgijos skyriaus gydytoja, veido ir žandikaulių chirurgė Otilija Kutanovaitė. Sveiki, gydytoja. Sveiki. Gydytoje žinome, kad burnos vėžys yra sudėtinga liga ir turinti didelį mirtingumo laipsnį. Kokia situacija su šia liga Lietuvoje? Ar keičiasi kažkokios tendencijos, ar vis tik išlieka situacija panaši? Galima sakyti, kad paskutinius, nežinau, 10 metų tikriausiai turim panašią statistiką. Jinai nelabai kuom skiriasi nuo kitų pasaulio valstybių. Na, turiuomenį Europos ar jungtinių valstybių kažkokių tokių tendencijų. Ta prasme, kad mes turim apie 60% ligos atvejų, kada diagnozuojama trečios, ketvirtos stadijos vėžys. Statistika galbūt kažkiek tai kinta tuo atžvilgiu, kad turime vis jaunesnių žmonių, kurie serga šita liga. Tai jeigu anksčiau sakydavom, kad tai yra maždaug 60 metų amžiaus vyro susirgimas, tai dabar galime sakyti, kad serga ir 30-mečiai, 40-mečiai, įskaitant moteris niekada nerūkiusias ir, tarkim, niekada nepiknaudžiausių alkoholių pacientų tarpe. Apie priežastis dar netrukus pasikalbėsime. Dabar vasaris burnos vėžio profilaktikos mėno. Vis tik galbūt sutiksit gydytojas su manim, kad atrodo, kad apie šią ligą kalbame palyginus mažai onkologinių ligų kontekste. Ar taip yra, jeigu taip, kodėl, ar vis tik tai yra reta onkologinė liga lyginant su kitomis? Na, taip sakoma, kad maždaug, jeigu taip vyrų statistika imti, tai būtų maždaug 6 pagal dažnį vėžys, tai nėra, tarkim, pats dažniausias vėžys Lietuvoje ar tam pasaulyje. Na, o moterims tai dažniausiai yra 12 vietoj pagal dažnį vėžinių susirgimų. Bet kai bendrai sudedi į bendrą visumą, tai nėra taip jau toks jau retas, tarkim, susirgimas. Bet aš manau, kad kylanti stigma dėl šito vėžio yra pagrindinė priežastis, kodėl mes apie jį išnekame mažiau. Tai vienas dalykas, kad sutrinka paciento socialinės funkcijos išvaizda, gebėjimas kalbėti, tarkim, valgyti viešoje vietoje ir jisai pasislepia apie tai nešneka. Kitas dalykas, kad, tarkim, tie, kas žino apie šitus susirgimus, galvoja, kad tai yra žmogus, kuris, tarkim, pats kaltas dėl šito susirgimo liga. Tai reiškia, kad jisai greičiausiai smarkiai geria, vartoja, ta prasme, alkoholinius gėrimus neatsakingai, na ir piknaudžiauja tabako produktais. Bet ką jau minėjot, gydytoja, kad keičiasi tas tipinis burnos vėžio pacientas, tad pakalbėkim ir įsiplėskim į priežastis. Suprantu, alkoholis ir rūkimas vis tik yra vienos svarbiausių priežasčių, kurios sukelia šį vėžį. Kas dar eina į šį sąrašą? Dabar taip yra išaiškinta, kad skurdi mityba yra viena iš priežasčių, dėl ko gali kilti burnos vėžys. Kitas dalykas yra lėtiniai uždegiminiai procesai burnos ertmėj. Viena galbūt ir mūsų visuomenėje labiausiai paplitusių tokių ligų dantenų yra periodontitas, kuris teigiama, kad yra irgi vienas iš rizikos veiksnių. Na ir toksai galbūt naujausias rizikos veiksnys atrastas, tai yra tas žmogaus papilomos virusas, kuris buvo siejamas su gimdos kaklelio vėžiu daugiausiai, bet šiuo metu žinoma, kad jisai sukelia ir burnos ertmės, burnarklės vėžį. Tendencijos yra tokios, kad per paskutinius, tarkim, 15 metų žmogaus papilomos viruso sukelto burnos burnarklės vėžio dažnis padidėjo 225%. Tai yra labai daug iš tikrųjų ir paprastai tai tas vėžys diagnozuojamas tiem jauniem žmonėm.
Tai yra siejama su tom, kad keičiasi mūsų tas seksualinis elgesys, tarkime, visuomenė linkus turėti daugiau seksualinių partnerių ir automatiškai užsikrėsti žmogaus papilomos virusų rizika tampa didesnė. Tai dėl to, tarkim, didėja ir tų gimdos kaklelio vėžio susirgimų ir įskaitant ir burnarklės vėžio. Tai būtų greičiausiai pagrindiniai rizikos veiksniai, kurie lemia burnos vėžį, bet kita vertus, kartais mes negalime pasakyti, kodėl žmogus vienas, pavyzdžiui, rūkorius ir galbūt piktnaudžiaujantis alkoholiu nesuserga burnos ertmės vėžio, o kitas nei rūkęs, nei kažkoks tai, tarkim, palaidų elgesio, jisai vis tiek kažkodėl šita liga suserga. Tai mes galime žinoti tik tai tuos rizikos veiksnius pagrindinius, bet kodėl vienas ar kitas jų lemia tą mutaciją genetinę, mes pasakyti va, taip pat ir negalime šiandien. Gydytoja, paminėjot žmogaus papilomos virusą ir kiek mes daugiausia esam apie jį kalbėję, tai kalbame apie gimdos kaklelio vėžį, tarsi tik moterų problemą. Ar sutiksit, kad trūksta informacijos apie papilomos virusą ir galbūt ir skiepas nuo šio viruso užkirstų kelią ir tokiom ligom, nes kol kas atrodo, kad tai yra tik moterų problema? Taip yra tokia nuomonė paplitusi ir manau, kad neklaidinga yra. Vėlgi, galbūt ne taip jau daug kalbama ir apie tuos skiepus, kurie šiuo metu egzistuoja nuo gimdos kaklelio vėžio. Žinom, kad tie žmogaus papilomos viruso yra apie 200 porūšių, tarkime. Tai ne visi jie yra onkogeniniai, bet kai kuriems yra sukurtos vakcinos, kurios iš tikrųjų mažintų ir burnarklės vėžio atveju. Tai pavyzdžiui, jeigu Australija yra viena tokių lyderiaujančių valstybių, kurios vakcinuoja savo gyventojus, skaitant ir berniukus, vakcinavo iš pradžių mergaitės, dabar ir berniukus, tai jų rizika gauti burnarklės vėžio ar gimdos kaklelio vėžio yra ženkliai mažesnė. Na, žinom, kad tiek vyrai, tiek moteris platina tą žmogaus papilomos virusą. Tai nėra vien tik moterų problema, tik tai tiek, kad galbūt galime sakyti, kad jos yra pažeidžiamesnė šitam virusui, kalbant apie gimdos kaklelio vėžį, o burnarklės vėžį šiuo metu plinta vienodai dažnai tiek vyram, tiek moterim. Taip kad tikrai manau, kad tų žinių trūksta, manau, kad žmonės mažai žino ir apie pačią vakcinaciją, ir apie patį virusą. Paminėjote gydytoje, kad nebe 60-mečiai, o ir 30-mečiai, 40-mečiai, kaip ir sakot, nerūkantis, susarga šią ligą. Tai būtent tas papilomos virusas yra pagrindinis dalykas, ar kodėl jį jaunėja? Taip, jaunų žmonių tarpe, tai galbūt galime sakyti, kad yra dažnesnis vėžys asocijuotas, susijęs su tuo žmogaus papilomos virusu. Na, o visa kita nežinau, galbūt prisideda ir tai, kad jaunimas, tarkim, pradeda anksčiau rūkyti, galbūt dar kažkokie veiksniai lemia. Taip jau nėra taip jau nustatyta, kodėl čia taip viskas vyksta, bet iš tikrųjų tai manau, kad gal mes pradėjome kitaip gyventi šiek tiek. Daugiau rizikos veiksnių ir viskas bręstame anksčiau, tarkime, taip galime pasakyti. Viskas vyksta anksčiau. Gydytoja, kai kalbame apie onkologinės ligas, na tikrai dėja jų yra labai įvairių ir labai daug. Vienos yra tokios, kurios, na, aišku, kas jas sukelia didžiąją dalimi, kitos, na, atsiranda ir, kaip sakot, na tiesiog nepasisekė kažkam ar ne ir taip pasikeitė genetika. Vis tik paveldimumas, kaip suprantu, ką vardijate, šioje ligoje nėra vienas iš pagrindinių faktorių. Daug kas lemia, daug kas priklauso nuo mūsų pačių. Taip, tai už tai galbūt ir siejama daugiausiai su gyvenimo būdu, bet vėlgi, kaip jau sakiau, nėra tokių žinių šiuo metu aiškių, kurios sakytų, kad jeigu tu rūkai, tai tu 100% gausi, vat šitą diagnozuos tau tą burnos ertmės vėžį. Tai manau, kad daug veiksnių susideda į vieną ir mes dėl to galbūt galime susirgti šitą ligą, bet jisai nėra siejama su šeiminiais kažkokiais atvejais, kad būtų žinoma kažkokia konkreti mutacija, kuri lemtų burnos ertmės vėžį.
Kadangi žinių, kaip suprantu, trūksta, tai panagrinėkime truputį iš arčiau šią ligą. Gydytojo, ar dėl fiziškai pažeistos burnos gleivinės gali įsivystyti kažkoks onkologinis darinys? Ir aš čia kalbu apie įvairius odontologinius prietaisus, pavyzdžiui, dantų protezus. Ar būna tokiu atveju, kad įtaką padaro būtent kažkokie prietaisai odontologiniai, ypač kurie yra burnoje? Taip paprastai galime kaltinti kažkiek tai tuos vadinamas išimamas dantų plokšteles, dantų protezą. Taip paprastai būna vėžys tokiais atvejais, kada žmogus yra bedantį, turi bedantį žandikaulį viršutinį ar apatinį, jisai neretai turi ir tą dantų plokštelę, protezą vadinamai, kuris sunkiai laikosi, tarkim, yra klibantis paslankus, už to protezo gali patekti maisto, tarkim, likučių ir taip toliau. Tai tos vietos, kurios labiausiai traumuojamos mechaniškai, jos yra labiausiai pažeidžiamos ir gali jose, tikimybė yra didesnė, kad jose išsivystytų piktybinis susirgimas. Nes dėl gleivinės dirginimo, žodžiu, mes galime iššaukti tokį dalyką, bet tai nėra galbūt pagrindinė priežastis. Bet taip nutinka. Onkologai vieningai sako, kad pirmas specialistas, kuris turi pastebėti burnos vėžį, tai odontologas ar higienistas. Ką jūs iš savo patirties galėtumėte pasakyti, ar jau yra susibendravimas šių specialistų, ar būtent odontologai, higienistai ir siunčia tuos pacientus išsiaiškinti toliau, kas jiems yra? Yra džiugu, kad kai kurie tikrai odontologai, higienistai, ausų nosies gerklės gydytojai pastebi navikus anksčiau, tarkim, negu būdavo, tarkim, prieš dešimtmetį kokį, kad paskutiniais metais galbūt tos žinios pagerėjo, kalbant apie šią ligą, kad galim pasidžiaugti, kad odontologai, tarkim, apžiūri ne vien tą skaudantį dantį, dėl kurio kreipiasi žmogus, bet apžiūri ir burnos gleivinę. Bet, žinoma, tai ne visais atvejais, bet taip nutinka ir dažniausiai taip odontologas atsiunčia arba šeimos gydytojas. Iš tiesų, maždaug taip sakoma, kad apie 50% pasiskirsto. Bet džiugu yra tas, kad galbūt odontologų konferencijose atsiranda tos vietos burnos vėžio tematikai ir tikrai susidomėjimas yra atsiradęs specialistų. Tai tikrai paskutinį, tarkim, mėnesį tikrai turėjome tokių žmonių, kurie kreipėsi dėl pirmos stadijos vėžio, kas yra džiugu, nes tikrai anksti pagautas buvo šitas susirgymas. Tobulame pasaulyje profilaktiškai pas odontologą turėtume apsilankyti kartą į pusmetį ar kartą į metus. Turbūt sutiksite, kad realybė visai kitokia. Vien stebint bendrą odontologinę būklę Lietuvoje apie tai, kiek žmonių iš esmės neturi dantų, akivaizdu, kad ir ta profilaktika ne visi užsiima stipriai. Tai kokios būtų jūsų įžvalgos iš onkologinės pusės, kaip turėtume rūpinti savo burnos sveikata, kad vis tik netektų kažkada išgirsti tikrai nemalonios diagnozės? Tai norėčiau pasakyti, kad tai, kad mes lankomės pas odontologą, rizikos galbūt net nežinau, ar sumažina, kažkiek sumažina, nes mes, tarkim, palaikome higieną burnos geresnė, bet mes suteikiame galimybę iš esmės burnos ertmės specialistui pasižiūrėti į mūsų burną. Reiškia, kad mes jau ateiname nusiteikę parodyti tą burnos ertmę, įsižiūrėti, tai higienistas ar odontologas gali mums diagnozuoti šitą lygą anksčiau, ankstyvoj stadijoje. Net tada, kada mes galbūt neturime skundų. Tai tas yra vienas iš privalumų, kai mes lankomės pas odontologus. Tai pagrindinė tokia rekomendacija būtų kas pusmetį apsilankyti pas higienistą, pasidaryti profesionalią burnos higieną ir leisti tam higienistui ar odontologui apžiūrėti mūsų burnos ertmę. Tada tikrai mes galėtume tikėtis, jog specialistas mums aptiks tą susirgimą ankstyvoje stadijoje. Kitas dalykas, ta gera burnos higiena, kuri vėlgi mažintų riziką mums susirgti šitą ligą. Tai, kaip jau sakėt, kad mes ir bedančiai esame, ir
ir nelinkę lankytis pas odontologą, tai reikėtų kažkaip tai apsvarstyti mums prioritetus, kad galbūt nenusipirkti, nežinau, naujo makiažo rinkinio ar kažkokių prabangos prekių kitų, bet galbūt tuos pinigus investuoti į vizitą pas odontologą kas pusmetį. Patarimas, manau, tikrai naudingas. Maža žaizdelė burnoje, negyjant iki 2 savaičių, taip įvardyjamas pagrindinis šio vėžio simptomas. Ar atsiradusi žaizdelė jau reiškia, kad liga gali būti pažengusi, ar tai tik pirminis simptomas? Ir na, tos 2 savaitės taip gazdinančiai skamba, medikai sako, na jeigu taip yra, lankykitės, pasitikrinkite, kaip greitai progresuoja šis vėžys? Paprastai žaizdelė iki centimetro dydžio, jeigu tai yra navikas, tai būtų galbūt pirmos stadijos, greičiausiai. Jeigu liga nėra išplitusi į limfmazgius, tarkime, nes būna ir taip, kad turime nedidelį tarsi naviką, bet liga užprogresuoja kažkur atokiau, ne tik burnos ertmėje. Bet vėlgi, jeigu žaizdelė atsirado ir per 2 savaites jinai nekinta, tai mes vis tiek kalbame apie ankstyvą ligą. 2 savaitės nėra tas toksai, kad mes čia turim dabar kaip išprotėję verstis per galvą ir ten labai jau čia skubiai patekti pas gydytoją, žinoma, tai būtų gerai, bet tai yra toksai preliminarus įspėjimas mums ženklas, kad jeigu per 2 savaites tas nepraeina pakitimas, reiškia, mes turim kažkokį rimtesnį susirgimą, ne paprastą uždegimą, ne kažkokį stomatitą, kuris neretam mūsų pasitaiko burnos ertmėje, bet kad tai gali būti kažkas rimčiau, dėl to verta nueiti pas specialistą, konsultuotis su juo dėl tų pakitimų. Tada mes tikrai ramiau galėsime atsipūsti. Ta mažiausia žaizdelė burnoje jau gali gąsdinti, kad tai vėžys, na, žmonės yra linkę ir hipochondriją internete ieškoti atsakymų į savo sveikatos klausimus. Vis tik kokio tipo to žaizdelės būna, na, aišku, kad 2 savaitės ir negyjanti, bet su kuo galima supainioti, gal, na, ir užsiregistravus pas gydytojo galim save kažkaip nusiraminti, kad, na, nereikia panikuoti ir viskas bus gerai. Na, jeigu mes, tarkime, turime vienintelę žaizdelę burnos ertmėje, tai galėtų kelti mums įtarimą. Jeigu tai yra daugiau ten tų tokių pakitimų, tai neretai būna to stomatito išraiška. Vėžio atveju dažniausiai žaizdelė burnoje būna skausminga, kieta paliesti, valgant maistą kažkokį aštresnį, suresnį, jinai jautriai reaguoja į šitą. Į tuos visus skoninius dalykus, tai reiškia, kad skauda mums tuo metu. Jeigu mes matome žaizdelę burnoje ir mums skauda ausį, pavyzdžiui, tai vėlgi yra toksai simptomas, kad čia nieko gero nereikėtų tikėtis, kad reikėtų sunerimti. Na, galbūt kitas dalykas yra tas, kad ta žaizdelė gali kraujuoti. Tai vėlgi yra toksai vienas iš rimtesnių simptomų, kad tai nėra gerybinis susirgymas. Kas čia dar? Žodžiu, galbūt tai ir būtų tokie pagrindiniai simptomai, kurie indikuotų, kad tai galėtų būti navikas, o ne paprastas uždegiminis, tarkim, procesas, arba būna, tarkim, kaip jūs minėjote prieš tai, kad protezas kažką pritrina ir tokie būna gerybiniai pakitimai, kurie neskausmingi, kurie palietus irgi nesukelia skausmo, kurie spalva gleivinės galbūt yra tokia pati, kaip ir visa likusi gleivinė. Žodžiu, turėtume atkreipti dėmesį į tai, kad jis turėtų būti tas toks bjauriojo ančiuko požymis. Reiškia, kad ta gleivinė pakitusi, jinai turi skirtis nuo aplinkinių audinių. Tas turėtų mus nuvyti pas specialistą. Paminėjote gydytoje ausies skausmą, teko girdėti, kad ir žandikaulio skausmas gali būti vienas iš simptomų. Ar gali būti, kad to žaizdelės net neturim, bet turim kažkokius kitus netipinius simptomus?
Taip, tai vienas iš tų dalykų vat, yra ausies skausmas. Kartais mes nepamatome žaizdelės, nes jinai yra nepatogioje padėtyje, tarkim, to paties pirminio naviko, bet vat, yra ausies skausmas. Arba mes turime kažkokį darinį, tarkim, pažandį kažkur šitoj vietoj, limfmazgiai padidėjusi, kas gali mums kelti įtarimo. Kitas galbūt dalykas yra tas, kad būna taip, jog užtirpsta lūpa apatinė. Viena pusė, pavyzdžiui, be priežasties, vėlgi taip gali būti, arba pasidaro sunku įsižioti. Kitas dalykas yra, kad nebesilaiko tas protezas, kuris anksčiau tiko. Tai nebūtinai bus protezo problema, o galbūt mūsų gleivinė pasikeitė, galbūt ten kažkas kito papildomo atsirado gleivinėje. Tai jo, tai nebūtinai vien tik tai žaizdelė gali indikuoti, kad yra kažkoks piktybinis susirgymas. Gydytoje paminėjote mūsų pokalbio pradžioje, kad na, tokia liūdna statistika, net 60% tų atvejų yra pastebimi vėlesnėse stadijose, kai turbūt ir gydimas kur kas sudėtingesnis yra. Tačiau sakoma, kad na, vėžio neskauda, o čia burnos vėžys jau pirmojo stadijoje gali būti ir skausmas, ir žaizdelė. Tai kas darosi tose trečiose, ketvirtose stadijose ir kaip taip atsitinka, kad žmonės nesikreipia, kaip jums atrodo? Taip sakoma, kad mes tokia kantri tauta esame ir kreipiamės jau tada, kada tikrai blogai. Tai būna žmonių, kurie kreipiasi tada, kada nebegali savaitę nuryti maisto. Ir dieną, pavyzdžiui, nebegali gert vandens. Tai nu, tokie jau mes esame. Vienas kolega sakė, kad yra žemaitiškas vėžys, tai jau ketvirtos stadijos. Reiškia, esam tokie užsispyrę, kad kreipiamės jau tada, kada tikrai blogai ir jau patys niekaip nebeišsisuksim. Tai žmonės tikrai kreipiasi jau to trečios, ketvirtos stadijos vėžiui esant, tai paprastai sunkiai valgo, sunkiai šneka, nes burnos ertmėje yra liežuvis, tarkim, kuris vienas iš pagrindinių kalbos padargų. Tai liežuvis būna fiksuotas, tarkim, prie burnos apačios ir jisai sunkiai juda. Yra didelis skausmingumas, žmogus netenka nemažai svorio, nes nebegali pavalgyti normaliai, atsiranda bendras silpnumas. Ir skausmas iš tiesų yra pakankamai didelis, tai tuomet tikrai turim problemų. Na, ne tik toks susispyrimas, bet ir baimė turbūt kartais, na, taip. Sunku ar ne, baisu pasitikrinti, nes baisu išgirsti diagnozę. Gydytoja, ką reiškia diagnozė burnos vėžys? Ar tiesa, kad, na, jūs sakote, aptinkamas vėlesnėje stadijoje, bet ką reiškia tas pirmoji stadija ir ką reiškia jau vėlesnės stadijos? Mhm. Tai pirmos stadijos vėžys, kaip mes čia visą laiką šnekėjom, tarkim, įsivaizduojame kaip žaizdelė, naviką burnoje, kuris nesiekia ir yra iki 1 cm dydžio ir mes neturime pažeistų limfinių mazgų. Reiškia, kad liga yra lokali, reiškia, kad mes galime taikyti chirurginį gydymą, pašalinti naviką ir aplinkinių sveikų audinių šiek tiek, užsiūti žaizdą ir tarkim tada pacientas yra stebimas, jam kaip ir gydymo tolimesnio nereikia. Antros stadijos vėžys yra tada, kada mes turime šiek tiek didesnį naviką. Operacijos metu greičiausiai mums reikės galbūt daugiau chirurginių technikų, kad mes atkurtume tą dalį pašalinto organo, kuriame randame naviką. Na, tarkim, jeigu turime liežuvio krašte naviką, mes jį pašaliname, bet pašaliname su dalimi sveiko liežuvio audinio, reiškia, mums tą liežuvio kraštą kažkokį reikės atkurti. Tai ta chirurgija tampa sudėtingesnė šiek tiek, bet prognozė vėlgi lygos yra geresnė, reiškia pirmos, antros stadijos vėžio atveju pacientas yra išoperuojamas ir toliau stebimas ir 5 metų išgyvenamumas siekia 90%. Gyvenimo kokybė irgi atitinkamai yra pakankamai gera dėl to, kad turime nedidelę intervenciją, tarkim, mūsų chirurgija yra tausojanti, pacientas tikrai greitai atsigauna, tarkim, ir gali grįžti greitų metų į normalų įprastą gyvenimą. Na, o jeigu kalbam apie 3-4 stadiją, reiškia, liga yra išplitusi toliau negu tik tai burnos ertmėje, arba išplitusi smarkiai burnos ertmėje, reiškia, kad jeigu yra pirminis tas liežuvio navikas, jis bus išplitęs burnos dugną, galbūt į žandikaulį ar lūpą, pavyzdžiui. Tai reiškia, kad mes
vien tik to išoperavimo, pašalinimo naviko mums neužteks. Reiškia, kad reikės to kompleksinio gydymo. Vienas dalykas, kad chirurgija bus didesnė ir reikės mums daryti rekonstrukcinę didelę operaciją, kad tas žmogus galėtų grįžti į normalų gyvenimą, galėtų normaliai valgyti, gerti, normaliai funkcionuoti. Ir kitas dalykas yra tas, kad jam reikės papildomo gydymo, reiškia dar spindulių, radioterapijos, kitaip tariant, ir galbūt reikės sisteminio gydymo, kas yra chemoterapija arba biologinė terapija priklausomai nuo paciento būklės. Ir tada jau mes turime išgyvenamumą, kuris yra, gali būti, jeigu apie ketvirtos stadijos vėžį, gali būti iki 30%. Tai iš tiesų ženkliai sumažina paciento galimybę išgyventi 5 metus, pavyzdžiui, ir tikrai gyvenimo kokybė vėlgi bus tikrai prastesnė negu tuo atveju, jeigu navikas būtų rastas pirmos stadijos. Tai turbūt tas ankstyvas radimas, ankstyva diagnostika ir gali padėti ir gydytoje. Pabaigai, kokią žinutę norėtumėt perduoti mūsų žiūrovams šį vasario mėnesį, kai norisi daugiau informacijos suteikti žmonėm apie vėžį, nuo kurio tikrai galima pasveikti, jeigu tik rūpiname savim ir pastebim save? Tai aš tiesiog galvoju, kad mes kiekvienas turėtume peržiūrėti, kas mums yra svarbiau, kad sveikata vis dėlto turėtų būti viena iš prioritetinių sričių mūsų gyvenimuose. Tai vienas dalykas, kad mes turėtume, tarkim, sveikai maitintis arba kiek įmanoma tą sveikiau daryti. Ne pro šal būtų mesti rūkyti arba nepradėti rūkyti ir riboti alkoholio vartojimą. Na ir kitas dalykas, kad būtų puiku reguliariai lankytis odontologo ar higienisto kabinete. Jeigu jūsų odontologas ar higienistas netidus, galbūt paprašyti, kad jisai apžiūrėtų jūsų burnos ertmę, o ne tik vieną ten tą dantį. Na ir atsiradus kažkokiems simptomams kreiptis į specialistą. Nesiblaškyti, eiti kryptingai, draugauti su savo šeimos gydytoju ir odontologu. Ačiū Jums, gydytoja, už tikrai svarbias įžvalgas, svarbius patarimus, gražios Jums dienos. O mes, mėly žiūrovai, kalbėjome su Nacionalinio vėžio instituto galvos, kaklo ir odos navikų chirurgijos skyriaus gydytoja, veido ir žandikaulių chirurgė Otilija Kutanovaitė. Visai netrukus kita laidos tema kalbėsime apie didžiąją dilgėlę, lietuviškiausią vaistinį augalą. O dabar įsiskirkime trumpai reklamai, po kurios sugrįšim. Na, o dabar dar viena sveikatos recepto tema. Siekiant gilinti visuomenės žinias apie gamtoje esančius vaistinius augalus ir tinkamą jų vartojimą, Eurovaistinės iniciatyva buvo renkamas lietuviškiausias vaistinis augalas, o nugalėtojų šiais metais išrinkta didžioji dilgėlė. Tad apie šiuos rinkimus ir dilgėlės naudas pasikalbėsime su Lietuvos sveikatos mokslo universitetų farmacijos fakulteto profesore daktare Nijolė Savickienė. Sveiki, profesore. Labą dieną. Ir kartu su mumis Eurovaistinės komunikacijos vadovė Laura Bielskė. Sveiki, Laura. Sveiki. Laura, jau ne pirmus metus renkate lietuviškiausią vaistinį augalą, pernai, jei neklystu, laimėjo Ramunė. Šiemet štai didžioji dilgėlė. Kokiu tikslu apskritai inicijuojate šiuos rinkimus? Tai, kaip sako, kokie metai, toks ir augalas. Tai, kai vyko rinkimai, sakau, nu tikrai, kažkaip po tos Ramunės, tai ta dilgėlė dilginantys ir metai buvo. Tai sutiko visa komisija, viena iš narių turime čia studijoje. Todėl, kad, žinot, daug viską mes žinom. Visi žinom, kad ir aviečių arbatą gerim, ir liepžiedžius renkam, ir dilgėlėm plaukus gerinam. Visko darom, o ar tinkamai tai darom? Ar žinom, kada? O kodėl ten išsitraukim 5 metų senumo maišelį su ten esančiais liepžiedžiais ir sakom, tai o čia dar gerai ar negerai? Tai norim tiesiog, mes sakom, kad tai yra labai gerai. Tradicijos, tie augalai, jie naudingi,
gali jie įrodyti. Tai mes dėl to parinkome kriterijus kartu su kompetitinga komisija, kurie yra populiarumas, istoriškumas, tas mokslinis pagristumas ir tas toksai, žinot, vartojimas ir ir pagal juos visus išrenkam tuos vat, augalus. Labai įdomu, kad taip įsitraukia vaistininkai, nes čia tokiais keliais etapais. Pernai metais Delfi žiūrė, būtent lankytojai irgi rinko ir rinko savo, parodė, kas jiems atrodo pats lietuviškiausias. Tai žinot, labai įdomu tai, kad vaistininkų tai nuomonės labai išsiskyrė. Tai labai česnaką visi mėgo, medetką, čiobrelį, ten tokių labai skirtingų, bet tikrai labai įdomu, kaip prisideda mokslo žmonės ir jie sako, palaukite, mes turime žinoti, kodėl jų po metų negalima vartoti ir koks tas cheminis elementas tą gerąsią savybę suteikia. Tai manom, kad tai turim puoselėti ir kažkaip pagalvojom, o kodėl ne mes? Puiku, didžioji dilgėlė, turbūt ne vienas iš mūsų tikrai esame ir nusidilginę, ir arbatos gėrę, bet profesorė, dabar jūs paaiškinkite, kaip vertintume tą didžiąją dilgėlę, jos naudingas savybės, ir ar jau seniai lietuviai naudojo ją dėl tų naudingų medžiagų ir gydėsi ją? Taip, vien per tą pojūtį, dilginantį pojūtį, ir kad mes ją tikrai kiekvienas nuo mažo iki seno pažįstam, aišku, rodo ir tas gilias tradicijas vartojimo ir be abejo, kad ne tik Lietuvoje, bet ir Europoje ir jeigu dar atsukus dar ankstesnius laikus, yra žinoma, kad nuo Dioskorido laikų yra dilgėlių preparatai, kad ir namų sąlygom paruošti, jie yra vartojami, jie yra populiarūs. Na, augalas yra su savo dilginančiais plaukeliais, aišku, jis pakankamai yra agresyvus. Tai reiškia, kad jis moka kovoti, moka nugalėti savo aplinkoje priešus ir savaime suprantama, kad turi stiprią nesudėti, turi daug svarbių medžiagų, visų pirma, svarbių pačiam augalui, pačiai dilgėliai. Ir yra įdomu tai, kad mes toje cheminėje sudėtyje galime rasti tokius junginius, kokius turi ir žmogus, kad dilginamųjų plaukelių tame sekrete mes galime aptikti medžiagas, kurias esam girdėję, pavyzdžiui, hormoną serotoniną, galime rasti medžiagą histaminą, acetilkoliną, tai yra tas molekulės, kurios yra mūsų sveikatai tarnaujančios. Be abejo, labai plati yra mikroelementinė sudėtis, galime rasti daug kalcio sudėtyje, kalio daug sudėtyje, fosforo iš mikroelementų. Turi vis antioksidantų trijulę vitaminų ir A, ir C, ir E vitamino kaupę. Labai svarbaus K vitamino, K vitaminas. Ir jeigu anksčiau žinodom, kad K vitaminas yra svarbus kaip vienas iš krešėjimo rodiklių parametrų, krešėjimui, kraujo krešėjimui. Tai šiai dienai jau yra žinoma, kad K vitaminas labai svarbus mūsų kauliniam audiniui ir kaulinio audinio tvirtumui, baltymo osteokalcino sintezei svarbus va būtent vitaminas K. Ką tai rodo? Tai rodo, kad dilgėlė tikrai yra tvirtas augalas, pirmiausia, su savo cheminė sudėtimi. Dar ką turėčiau pridėti prie cheminės sudėties, tai yra kitos medžiagos, taip vadinamos antioksidantai, tarkim, kvercetinas, jo yra pakankamai daug, kitų flavonoidų, turi medžiagą, kuri, žinom, vadinam pigmentų, tai yra chlorofilo. Ir be abejo, dažnai sakom, kad dilgėlę galim vartoti kaip vieną iš priemonių kraujodarai, savo kraujo forminių elementų kompensacijai. Tikrai taip, nes chlorofilas pigmentas pagal savo struktūrą yra labai labai artimas, panašus į hemoglobino struktūrą. Skiriasi tik tai, kad hemoglobinas turi geležį molekulės centre, o chlorofilas turi magnį. Reiškia, yra vienas iš tų galimų būdų, kaip kompensuoti trūkstamą hemoglobino kiekį, pagerinti kraujo kokybę. Tai profesorė, jūs supratome, kad cheminė sudėtis yra
tikrai stipri dilgėlės. Dabar įvardinkime, kad būtų šiek tiek aišku, kam iš esmės dilgėlės vartoti yra labai naudinga, kam galima profilaktiškai, o kam vis tik reiktų privengti. Su savo cheminėmis medžiagomis tikrai gali papildyti mūsų organizmą. Tai yra visų pirma, kad mes būtume tvirtesni, stipresni ir kompensuotume trūkstamas medžiagas, kurių pritrūkus atsiranda sveikatos problemos. Tai yra paruošta tokia speciali monografija Europos vaistų agentūros ir svetainėje galime aptikti, kiekvienas rasti tą monografiją, kokie tyrimai atlikti ir tai jau neliaudės medicinos tiesos, bet tai yra patvirtinta moksliniais tyrimais, klinikiniais tyrimais, tyrimais in vivo su gyvūnais. Na ir yra žinoma, kad dilgėlių preparatai tinka vartojimui, ypatingai kada yra urologinės problemos, kada yra, pavyzdžiui, gerybinė prostatos vadinama hiperplazija, kada yra šlapinimosi problemos, sutrikęs šlapinimasis, reikia aktyvinti šlapinimosi procesą, diurezę. Taip pat yra žinoma, kad kraujodarai, kaip ir paminėjau, kad va būtent kraujodarai, kada trūksta, kada gręsia anemija vadinama, galim mes taip pat prisiminti dilgėlių preparatus ir juos skirti vartojimui. Kada yra uždegiminiai procesai, pavyzdžiui, sanarių problemos, tai yra taip pat atlikti tyrimai, gauti teigiami rezultatai, mažina dilgėlių preparatai uždegiminius procesus. Papildyti naudingomis medžiagomis, vitaminais, mineralais, antioksidantais, tai yra kaip galimybė ligų prevencijai, profilaktikai. Irgi tokia reali galimybė. Ir net ir tą pačią dilgėlę nusiskynus, pasiruošus namų sąlygom, užpilą galim vartuoti kaip papildančią priemonę būtinomis medžiagomis. Na, o kam geriau nevartoti, ar yra ta grupė žmonių? Na, be abejo, paminėjau vitaminą K, tai yra viena iš tų formų filohinonas, K vienas vitaminas, kuris turi galimybę didinti kraujo krešėjimą, tai tie asmenys, kurie vartoja vaistus krešėjimui mažinti arba turi problematiką susijusią su kraujo krešėjimo faktoriais, be abejo, turėtų pirmiausia konsultuoti su gydytojais kuruojančiais, su vaistininkais ir jau reikia atidumo atsargumo vartojant dilgėlių preparatus. Na, grįžtant apskritai prie vaistažolių, Laura, bendraujat su vaistininkais, ar iš esmės daugėja tų klientų, kurie renkasi įvairius vaistinius preparatus, na, nori kažko natūralesnio ir kas yra populiariausia ir labai įdomu, kogi tų vaistininkų patys žmonės klausia. Taip, ir labai noriu ir Nijolė dar papildyti tuo, kad nėra panacėjos, ar ne, ką ir sako, vat ir komisijos visi nariai, jau tik negalvokit, kad dabar visas dėmesys dilgėliai, tai kiek norim, jokių būdų, labai reikia atsargiai su šitais dalykais ir dėl to, vat apie tai norisi, kad kuo giliau žmonės suprastų, kad ne, žinokit, jeigu mes pamatėm, kad mums skanita arbata, tai turėkim saiką, turėkim, žinokim, kada pradėjom ir kada reikėtų pabaigti. Tai dabar labai geras klausimas apie tai, kad, žinot, vat su šitų visų nerimų ir ką vaistininkai visada sako, visada pradėkim nuo arbatų, visada pradėkim nuo to, kad jeigu mums nerimas kažkaip neišeina užmigti, tai ir pradėkim nuo to savo ramunėlių arbatos, išsivirkim, paturėkim kažkokių, jeigu kosulysta, liepžiedžio arbata, ar ne, tai ką vat patys ir atsimenam ir ką mums mamos virdavo, ar ne. Tai ir tik paskui, jeigu matom, kad ir porą savaičių negalim niekaip iš to išsisukti ir niekaip vis tiek tam nerimėsam, vat tada kreipkime į gydytojus, paklauskime, ką man daryti. Tai labai smagu, kad va dabar šitos pandemijos metu žmonės tikrai labai klausinėjo, kasgi tokio. Ir atrodo, jų vaistininkai sako, tai negi žmonės nežino, kad, vat, nežinau, ramunėlių arba ta vakare ramina. Sako, nu tai jeigu yra klausiančių, tai mūsų pareiga atsakyti. Tai gera, kad tikrai atsisuko žmonės į tai, kad yra vis daugiau klausiančių, yra tokios dvi išsiskiria pusės. Tai vieni labai nori kuo natūraliau
ir su kosmetika panašiai yra, tikrai. O kitiems sako, o man tai duokit kas nors, kas būtų labai moksliškai ištirta. Ir kaip įdomu, ir Nijolė patvirtins tai, kaip įdomu, kad net labiausiai moksliškai ištirti dalykai prasideda nuo tos mūsų natūraliosios aplinkos, nuo tų natūraliųjų gamtoje išieškotų cheminių elementų. Tai pažindinkimės su tais augalais, gydykimės, bet na, žinios yra labai svarbu, tai dar labai trumpai profesorė iš tikrųjų Laura paminėjo, kad na, patinka ta arbata ir geriam, ar ne, net negalvojam, ką gali padaryti mums gal ir netinkamo, tai koks būtų patarimas, kaip elgtis su tais augalais, su tom vaistažolėm, kad na, tikrai nenusigydytumėm patys savęs. Taip, labai, labai tikrai vietoje klausimas ir labai svarbus ir aktualus, nes, sako, vaistas gali būti ir nuodas, ir gydanti priemonė. Tai panašiai, kadangi mes sakom, kad kiekvienas augalas tai yra taip pat chemija ir labai rimta chemija, nes mes turim daug, daug cheminių molekulių viename augalinėme objekte. Reiškia, turime elgtis atsargiai, pirmiausia, neperdozuoti, pavyzdžiui, dilgėlių, užpilas arba ta vadinama arbata turėtų būti vartojama na, nedaugiau kaip 3 arbatiniai šaukšteliai džiovintos arbatos ar parą. Pasiruošti, aišku, vandens turis nėra svarbu, galime jo išgerti ir daugiau, bet pačios žaliavos ilgelių lapų mes turėtume 1,5 arbatinius, tai yra 3 arbatinius šaukštelius, būtent paros metu suvartoti. Nereiktų įsižiūrėti, kaip ir minėjo kolegė Laura, tą patį vaistinį augalą vartojimui skirti labai labai ilgą laiką. Nes visada yra galiojanti tokia tiesa, kad vyksta na, mūsų to imlumo praradimas, jautrumo praradimas ir pavartojus yra bendra tokia fitoterapijos tiesa, kad pavartojus vieno augalo preparatus, pavyzdžiui, arbatos formą, užpilo formą, 3, 4, 5 savaitės reiktų pakeisti kitų augalų. Na ir kuo juos įvairesnius mes vartojimai skirsim, tuo daugiau tų įvairesnių medžiagų ir gausim. Reiškia, mūsų tas papildymas organizmo skirtingos kilmės junginiais bus pilnesnis, išsamesnis ir mes būsim tvirtesni. Tai savaime suprantama, kad na, tikrai nėra panacėja, nėra vienas kažkoks išskirtinis vaistinis augalas. Juos turėtume sau individualiai pritaikyti. Jausti, kad mums tikrai jie tinkantis, kad jie yra mūsų draugai vartojimui ir, aišku, protingai juos vartuoti, neperdozuojant. Ačiū Jums, ačiū, kad supažindinate su tais lietuviškais vaistiniais augalais. Na ir didžiąją dilgėlę sveikinam kaip lietuviškiausią vaistažolę. Mes kalbėjome su Lietuvos sveikatos mokslo universiteto farmacijos fakulteto profesorė daktarė Nijolė Savickienė. Ačiū Jums ir Eurovaistinės komunikacijos vadove Laura Bielskė. Ačiū Laura, gražios Jums dienos. Šį kart, mėly žiūrovai, tai buvo viskas, ką norėjome Jums papasakoti. Naujausia laida kitą sekmadienį 11 valandą. Likite sveiki.